Erika Umbrasaitė. Vienos krūties istorija. Dienoraštis. Skaito Daiva Tamošiūnaitė. Išmokite pamilti neišvengiamą likimą. Friedrichas Nietzsche. Skiriu trim savo gyvenimo vyrams – Jokūbui, Jurgiui ir Richardui. Ir mamai, atsiprašydama už visus jo žilus plaukus, dėl kurių esu kalta, nuo paauglystės iki dabar. Ar jūs tikite, kad kiekvieno žmogaus gyvenimas susideda iš ciklų, kuriuose užšifruotos ir mūsų laimės akimirkos, ir nesėkmės, bei nelaimės? Japonai nesėkmių metams turi net specialų pavadinimą – Yakudoshi. Bent jau senovėje jie buvo tvirtai įsitikinę, kad nesėkmingi metai žmogaus gyvenime linkia kartotis. Ir vildavosi, kad žmogui teks išgyventi dviejus ar trejus Yakudoshi per visą gyvenimą. Vyrų ir moterų gyvenime nesėkmių ciklai skirtingi. Sakoma, kad merginoms Yakudoshi prasideda tik peržengus 19-osius gyvenimo metus. Ir jei nepasiseka, kartojasi kai 7 metai. Todėl dauguma jūsų laukusios šio pavojingo amžiaus ir švesdamos išventinimo į suaugusiosios dieną vilki furisode, kelias sluoksnį kimono ilgomis rankovėmis. Mat jos, kaip ir jų protėviai, tiki, kad nuo nesėkmių gali apsaugoti ne tik magiški ritualai, bet ir tinkama apranga, stebuklingas kimono, nuginantis nesėkmę. Tas saldus žodis – darbas. Po velnių, kaip jo nekenčiu, 2005 metų Liepa, Vilnius. Man 34 ir manau, kad esu įžengusi į savo antrąjį gyvenimo Yakudoshi. Bent jau taip man atrodo šiandien. Nors ne, šiandien šis jausmas ypač stiprus. O šiaip jis mane persikioja jau gerą pusmetį. Baisiausia, kad visi aplinkiniai mane vadina laimės kūdikiu, sėkmingai kopinčių karjeros ir visuomeninės padėties laipteliais, nors ir pati nežinau, į kur kopiu. O dar baisiau, tikrai žinau, kad savo spintuje neturiu stebuklingojo furisode. Dabar 10:00 vakaro. Aš vis dar darbe. Ką tik baigiau rengti pasiūlymą dėl prekybos centro pristatymo žiniasklaidai, kurio netikėtai prireikė klientai. Norėčiau šį vakarą gauti jūsų pasiūlymą su detale, su brangovų samata ir apsvarstyti. Ne, rytoj ryte iki 9 netinka. Nesvarbu, galite atsiųsti ir vėlai, vis tiek šiandien ilgai dirbsiu. Norėčiau gauti šiandien. Kliento žodis įsakymas jums tai greičiausiai irgi ne naujiena. Taigi skubu vykdyti. Kliento žodis įsakymas net ir tada, kai yra ištartas po oficialių darbo valandų. Kaip tik tą akimirką, kai jau buvai baigusi visus darbus, su palengvėjimu širdyje, šypsena, veide, išjungiai kompiuterį ir tikėjasi grįžti namo bent iki 7 vakaro. Ir jokie tavo pažadai rytoj iki 9 ryto atsiųsti pasiūlymą į nuringų klientų neįtikina. Jis nori šiandien. Nors ir turiu įtarimą, kad ši žavi būtybė laukia ne tiek paties pasiūlymo, kiek išsamios sąmatos. Nes noriu palyginti kainą su mūsų konkurentu ir, blogiausia, paieškoti ir be skrupulų pavogti naujų idėjų. Svarstau sau tyliai. Nejau jie vakarais neturi ko veikti. Ši jauna beveik mano metų moteris, kurios išskirtinės bruožas per siūles braškantis figūros linkius išryškinantis dalykiniai kostiumėliai ir iš po jų prasišviečiantis balti stringai, turėtų turėti daugybę gerbėjų, ne tik savo viršininką. Balti stringai tai netremiamas argumentas jos viršininko akise, kai jis dievinančių žvilgsnių klauso naujų rinkodaros teorijų ir siūlo mokytis iš jos, nors tai senos vadovėlių tiesos. Juk pristatymas žiniasklaidai bus tik po 1,5 mėnesio. Kam 10:00 vakaro gali reikėti išsamios sąmatos? Greičiausiai reikia ne sąmatos, o kilo sadistinis noras parodyti, kas čia vadas. Juk ji ką tik užėmė pilkos pelytis iki tol vadovavusios projektui postą. Tikiuosi, toks naktinis darbas bent kažkam naudingas, kartoju lyg mantrą, ir bandau rasti prasmę tame, ką darau. Netrunku įsitikinti, kad mano naktinis darbas bergžės. Nors mes su ponia N sėdėme viename pastate, tik skirtinguose korpusuose, internetinis ryšys sutrikęs ir štai jau 15 minučių aš beviltiškai bandau įsiųsti jai pasiūlymą. Pagaliau pasiduodu ir bandau susitarti, kad po kelių minučių įspausdintą pasiūlymą užnešiu ją į biurą. Na, jeigu jau nesugebate išsiųsti laišku, tai... Išgirdusi šią frazę, vos susivaldau, bet prisimenu taisyklę. Klientas visada teisus ir nusišypsau į ragelį. Laimė netrukus paaiškėja, kad internetas sutrikęs visame Gedimino prospekte, taigi mano kompetencija nenukenčia.
Dar 15 minučių laukiu savo kankintojos foje, kol pagaliau ponia N pasirodo. Ačiū, peržiūrėsiu rytoj arba šią naktį, nes prisimenu, kad mano mažutis turbūt jau užsistaugė iš vienatvės. Žaviai šipsodamasi sako ji ir kiša net neperžvelgtą pasiūlymą į savo madingą Lancel rankinę. Iš mandagumo paklausiu, kokios veislės mažutis. Ji nori dar kelias minutės pasakoja apie savo seną taksiuką. Ta akimirka man norisi papasakoti jai, kad mano vyras greičiausiai irgi užsikaukė manęs belaukdamas, o nemiegantį sūnų per darbus paskutinę kartą mačiau prieš 2 paras. Bet visą tai paslėpiu po plačią šypseną ir įdėmiu klausytojo žvilgsniu. Ir pagaliau aš jau laisva. Mes draugiškai atsimujuojam ir mano asmeninių gyvenimo griovėje dingsta tarp duryje. Aš liku viena su savo beprasidedančių jėkudo šią metų nuojauta. Jurgiui prieš kelias valandas pasakiau, kad grįšiu vėliau ir paprašiau užmigdyti Jokūbą. Kaip visada, aš to ir tikėjausi. Šiandien lyg ir žadėjome praleisti vakarą kartu. Būk rami, mes su Joku susitvarkysim. Pip, pip, pip. Dar ilgai klausiausi telefono ragelio pipsėjimo. Ir jaučiausi visišką kalė dalykinių kostiumėlių. Įpratusi vadovauti darbe, savo įpročių neatsikratau ir namie. Pati to nejausdama visur vadovauju ir viską kontroliuoju. Jurgis juokais mane vadina generolu ir turbūt mintise stebisi, kur dingo ta besišypsanti nerūpestinga Erika, kurią jis pamilo. Visai nenustepčiau, jeigu generolą kada nors pakeistų žavėjlinę. Per mano retkarčiais ir jo nesibaigiančios darbus, renginius ir vakarėlius, mes vis labiau tolstame vienas nuo kito. Net nebežinau, ar jis dar myli mane, o aš jį. Nes neturime laiko nei pakalbėti, nei pasimylėti, ką čia slėpti, mes beveik nesimatom. Praėjusį mėnesį dirbau ir savaitgaliais. Be to Jurgiui buvo daug komandiruočių bei naktinių pamainų. Taigi neretai susitikdavome tarp duryje, aš išeidavau, jis grįždavo, arba atvirkščiai. Aš pradėjau pastebėti gražius vyrus gatvėse, kavinėse, biurose. Jie mane taip pat. Manau, ir Jurgio akis ganosi, tik jis to neparodo. Taip tyliai miršta mūsų meilė. Ir mes nieko nedarome. Savo gėdai turiu prisipažinti, kad neseniai nutraukiau metus trukusi platonišką romaną su islandų landšafto architektu. Bandžiau ieškoti savęs, savo mirusių jausmų. Nes kartais man atrodo, kad nieko nebejaučiu. Ir supratau, kad dar galiu jausti. Laimė nepriskaldžiau malkų. Todėl negyvenu dabar kur nors pilkame Reikjavike ant fjordo ir nevalgau per vakarienę banginienos. Praėjus metams jau galiu drąsiai pasakyti. Tai buvo smagus nuotykis, bet nevertas, kad jo paukočiau meilę, kurią turiu šalia. Tik per kasdienybės dulkes ir rutiną nebematau jos. Taigi romaną su vikingu sąmoningai praradau, užtat iš naujo atradau Bjork ir Sigurą Rosą. Nebijokite, Jurgis viską žino ir man atleido. Nes matė, kokią neviltį išgyvenu jau metus, o gal dar ilgiau. Kartais jaučiuosi tokia destruktyvi, kaip heroja iš filmo Gegendivand, galva į sieną. Ko gero, labiausiai mane graužia sąžinė ir gilina depresija mintis, kad beveik nematau vienintelio sūnaus. Valanda ryte, jeigu neskubu į darbą 6-7 ryto, kad galėčiau parengti pasiūlymą ir nusiųsti jį klientui iki darbo dienos pradžios, ir valanda vakare. Jei grįžtų jam dar nemiegant. Kas antrą savaitgalį dirbu. Štai ir visas mano bendravimas su vaiku, kurį beprotiškai myliu. Dieną keli trumpi pokalbiai telefonu. Tačiau tai tik apgailėtini trupiniai. Man prisiskambinti nėra paprasta. Beveik visą laiką kalbu telefonu. Nieko negaliu padaryti, su labai populiari. Visiems manęs reikia. Tik man pačiai savęs nereikia. Beveik kasdien namo grįžtų tokia pavargus ir apsinuodijusi bendravimu su žmonėmis, kad nenoriu su niekuo kalbėtis. Be to mobilus netyla, taigi kalbėtis net ir fiziškai nėra kada. Tylomis pavalgome vakarienę. Stebuklas, jeigu tą vakarą namie būname visi 3 kartu. Paskui paskaitome keletą knygos puslapių, patikriname vaiko namų darbus, ar pažiūrime filmo pradžią ir jau norisi miegoti. Dėl ko aš taip pradausi? Ar tai ir yra suaugusiųjų gyvenimas? Tikrai ne. Specialiai jokios karjeros niekada nesiekiau,
Tiesiog dirbu tai, kas man sekasi ir patinka. Tiksliau, anksčiau patiko. Dėl pinigų jų visada negana. Ir kai gerai pagalvoju, man visai nereikia dar vienos poros batų, kuriuos vakar nusipirkau, arba naujaus karų. Nors tai puikūs antidepresantai, bet jų poveikis trumpalaikis. Kiek man liko iki pensijos? Dar 25 tokių gyvenimo metai? Ne. Aš neištversiu. Kartais pagaunu save galvojančią, kad noriu ramybės. Ne bet kokios, o amžinos ramybės. Ypač, kai važiuoju kokiu gražiu tiltu. Norisi sustabdyti automobilį, išlipti, nusimesti aukštakulnius, užsiropšti ant turėklo ir šokti. Mano siela nebenori gyventi tokio roboto gyvenimo. O aš, to sielo šeimininkė, nebematau išeities, kaip galėčiau nutraukti šitą grandinę. Visi mano, kad aš sėkminga karjeros moteris. Viena geriausių ryšių su visuomenės specialisčių. Puikiai motina ir žmona. Kad man norės iššokti nuo tilto, niekas net neįtarė. Plati šypsena gali paslėpti net giliausią depresiją. O aš esu puiki savi apgaulės ir akių dūmimo meistrė. Kai nepadeda nauji batai ir prabangi juvelyrika, visada yra butelis vyno su gera drauge ir šilsmas naktiniame klube. Tada pamiršti viską. Tikrai te graužia sąžinę dėl išleistų pinigų ir skauda galvą. Turiu dar vieną įkyrę mintį, kuri mane jau kelios savaitės nuolat kankina. Įdomu, ar tas guzelis, kurį užtikau prieš kelias dienas lipdama iš vonios, tikrai toks nepiktybinis, kaip tvirtino du mane ištyrę garbų skirtingų privačių klinikų gydytojai. Kai sergama vėžiu, bent jau iš pradžių neskauda, taip sako medikai. O aš nuolat jaučiu durimą toje vietoje, kur matau savo riebalinį guzelį. Taip jį pakrikštėjo garbus mamologas. Nedrįstu prieštarauti, nors man kažkodėl nesitiki. Šiaip nesu pesimistė, bet pasąmonė šį kartą linkusi piešti juodą scenarijų, todėl lipiu ją ir intuiciją įtylėti. Tas guzelis panašus į žirnį, pakišta po odą. Nesuprantu, kodėl gamta nutarė su manimi taip nevykusiai pajokauti ir subjauroti tokias gražias tangres, kaip 35 damai krūtis, kažkokia ribalinė fibroadenoma. Toks mokslinis mano guzelio pavadinimas įrašytas į medicininę kortelę po 2 mediko apžiūros. Apie tą nelemtą guzelį pagalvojau ir likus valandai iki vidurnakčio, kai laukiau ateinant savo kankintojos klientės. Įdomu, jeigu tikrai žinočiau, kad sergu vėžiu, ar irgi daryčiau tą patį? Nors nematyčiau jokios prasmės, dirbčiau iki vidurnakčio, o paskui nulankiai laukčiau pasirodant ponios N., kuri net nėra gera savo amato specialistė, jau nekalbant apie žmogiškąsias savybes. Beje, jokie stringai nebepadėjo ir lygiai po metų ją išmetė iš darbo, kaip nepajėgiančia susidoroti su pareigomis. Gaila, kad to nežinojau vėlų birželio vakarą. Būčiau šipsojusi ne iš gailesčio sau, o plačiai ir pikdžiugiškai. O galbūt galėjau išgelbėti ją, ar bent jos karmą, jeigu būčiau neleidusi bereikalų pasitikėti savo jėgomis ir tiesiai šviesiai atsisakiusi tenkinti jos kaprizus. Ir dar pasakiusi savo nuomonę apie tokį neprofesionalų užsakovo, šiuo atveju ir partnerio, nes abi esame suinteresuotos projekto sėkme, šokdinimą. Bet pabijojau, nes maniau, kad visas gyvenimas prieš akis. Ir tikrai spėsiu ją išsakyti viską į akis. Be to tas rimbas virš galvos, klientas visada teisus. Taigi manau, kad man prasidėjo jėkudo šie metai. Nes visų pirma, įtariu, kad nekenčiu darbo, kuris man puikiai sekasi. Ir niekada jo nepamilsiu ir netrasiu jame prasmės. Čia kaip su užgesusiais jausmais. Nežinai, už ką myli, tuo labiau nežinai, kodėl staiga nebemyli. Tačiau negalėsiu ir mesti. Nes jis užtikrina man sotų buržuo gyvenimą, kurio nežinau ir benoriu. Visų antra, kartais noriu nušokti nuo tilto, todėl manau sergu slapta depresija, kurią sėkmingai slepiu po šypseną pirkiniais arba skandinu vine. Tikiuosi, neprasigersiu ir nenusižudysiu. Trečia, manau, kad vaikas tuoj manęs nebepažins, o aš nepažinsiu jo, nes neauginu jį, o tiesiog išlaikau. Auklyti ir bendrauti laiko beveik nelieka. Ketvirta. Greičiausiai mes išsiskirsime su Jurgiu.
vyru, kurį sutikusi prieš 7 metus, pamaniau, kad tą akimirką mūsų žvaigždė susigretino ir esame vienas kitam skirti likimo. Taip tebe manau iki šiol. Išsiskirsime ne todėl, kad nebemylime vienas kito. Jausmai dar yra, nors kažkur giliai nukišti, apnešti rutinos dulkėmis ir nuoskaudomis. Ne todėl, kad nesutapo charakteriai. Mes esame gana panašūs, o kartu ir skirtingi, tad puikiai papildome vienas kitą. Skirybų priežastis bus daug banalesnė. Mes nebeturime laiko būti kartu. 5. Iki pensijos liko 25 metai, bet tiek neištversiu. 6. Ne visada tokia buvau. Tiesiog amžinai likdama, bėgdama, neturėdama laiko nei sau, nei kitam, pamečiau save. Savąjį aš, sugebėjimą mylėti ir leistis mylimai, praradau supratimą, kas svarbu, o kas laikina. Ir dabar jaučiuosi niekas. 11 valanda vakaro. Stoviu Gedimino prospekte ir svarstau. Eiti namo ar skambinti draugams, gal kur linksminasi. Namo eiti nenoriu. Gėda pažiūrėti Jurgiui akis. Jis niekaip nesupranta, kaip galima iškeisti šeimą į darbą. Einu į svečius. Ir netrukus jau linksminosi pamiršusi visus jekudoši. Iki kito karto. Šviesa tunelio gale, aš vėl noriu gyventi. 2005 metų Liepa rugpjūtis. Prekybos centro pristatymas žurnalistams pavyksta be priekaištų. Mano kankintoje ponė Ann mano širdžiai dėkinga, viskas ir vėl klostosi puikiai. Pagaliau mes su šeima galime atostogauti, vykstame į svajotąją Italiją. Gal dėl to buvo verta arti metus, nematant vienas kito, kad galėtume pasimėgauti saulę, jūrą ir džiovintais pomidorais? Deja, ir kelionėje nebematome vienas kito. Tai girdime, nes nuolat priekaištaujame arba reikiame. Turbūt mūsų žvaigždės nebėra greta. Mes vis dar mylime vienas kitą. Bet principai nuoskaudos ir metų nuovargis bei mano net per atostogas netylantis telefonas įtrūdys graužia paskutinius gerų santykių likučius. Skirybos greičiausiai neišvengiamos. Tai temdo atostogų nuotaika. O dar ta keista mirties nuojauta. Depresiją jau paspaudžiau po padu ir nebenoriu pulti į Aną Kareniną po traukiniu ar šokti nuo tilto. Didžiuojusi savimi. Pamažu bunda noras susidėlioti gyvenimą į lentynas, atsikratyti balasto, rasti prasme, susirinkti save iš gabaliukų ir gyventi toliau ilgai ir laimingai. Bet tada įsijunkia keistas balselis, tūnantis giliai manyje. Ar tu tikra, kad matysi, kaip tavo sūnus baigs mokyklą? O ar matai save senatvėje, gal tau lemta mirti jaunai niekada apie tai negalvojai? Įdomu, Jurgis ilgai liūdėtų, jeigu tu mirtum? Kažkokia nesąmonė. Paprastai aš tikiu intuiciją, bet šį kartą lipėjau įsičiaupti ir negadinti man atostogų. Juk taip sunkiai dirbo visus metus. O tas guzelis tik riebalų sankaupa, tikinu save. Grįšiu iš kelionės, įsioperuosiu jį, o randelį įsitatūruosiu. Tatūruočių salone susipažinsiu su žaviu jaunu baikeriu ir jis man padės pamiršti didžiąją meilę Jurgį. Be to laimėsiu milijoną ir dirbsiu tik su tais projektais, kurie man patiks. Nusipirksiu užmestėje didelį namą, gersiu kavą rytai stovėdama basa ant žolės, o Jokūbas augins 3 šunis, žirgą ir priklydusi katiną, ar dar vilniai žinau ką. Aš vėl noriu gyventi ir jokios intuicijos manęs nesustabdys. Dievo dovana, kurios niekas nenorėjo. 2005 metų spalis. Vilnius. Kadangi neturėjau spintoje stebuklingų furisode, apsaugančio nuo nesėkmių, artėjančio 35-ojo gimtadienio proga Dievas man įteikė dovaną. Nes jis yra vyras, o vyrai, kaip mes moterys iš patirties žinome, dažnai nepasitarę dovanoja ne visai pageidaujamas dovanas. 2005-ųjų spalį jis parengė man staigmeną, kurios tikrai nenorėjau. Būk atsargi su norais, jie linkę pildytis. Taip mane gazindavo racionalioji draugė A. Ir ne jį viena taip mano. Garsus New Yorko rabinas sako, kad Dievas visada išklauso mūsų prašymus ir juos išpildo viena ar kita forma. Tik mes ne visada tai suprantame ir ne visada norime.
nes jau būname išaugę iš savo norų. Beveik metus svarščiau, nuo kurio tilto geriau nušokti, kad galėčiau patirti ramybę ir tylą. Ką padaryti, kad gaučiau bent pusės metų atostogas ir patraukčiau, kur akis veda. Ir kad mano mobilusis bent akimirkai nutiltų. Gailėjusi negrįžtamai prarastų gyvenimo galimybių, bet nieko nedariau, kad pasinaudočiau nors truputį pravertomis durimis ir pradėčiau gyventi taip, kaip noriu. Giliai širdyje norėjau sustoti ir apsižvalgyti, kas aš ir kur esu. Bet sustoti 21-ame amžiuje taip nemadinga. Jei į klausimą, ką dabar darai, prie kokio projekto dirbi, būčiau atsakiusi, nieko nedarau. Stoviu trumpam atsitraukusi, nuo gyvenimo stebiu ir laukiu atsakymo, kas aš esu. Pašnekovai tai reikštų vieną, esu mirusi. Na, bent jau pavažiavusiu stogu. Vis dažniau leisdavau savo šventvagystėje ir pasvajodavau. Kaip gerai būtų mesti darbą ir padaryti pusės metų pertrauką, kad vėl įsikraučiau baterijas ir iš gabalėlių susirinkčiau savąjį aš. Galbūt net išdrįčiau pradėti naują svajonių gyvenimą. Taip galvodavau tais kartais, kai turėdavau pakankamai drąsos. Ir kai dėl kokios nors priežasties vėl mylėdavau gyvenimą. Tada suprasdavau, noras šokti nuo tilto, pernelyg drastiškai išeitis. Nedrįsau sustoti ir todėl, kad mano karjera klestėjo. Turiu pripažinti, darbas vis dėlto buvo kūrybingas, įvairus ir man puikiai sekėsi. Tiesa, jame netruko streso, arogantiškų klientų, nereikalingų išgyvenimų, į kuriuos pasinerdavau savo norų. Nemokėjau atsiriboti ir pasakyti, tai tik darbas. Todėl apsižarvavau plačia tolerantiška šypsena, kuri, kai vėliau susirgusi mėginau juokauti, virto mažu guzeliu dešinėje krūtyje. Man sekėsi. Ir stengiausi negalvoti, ar elgčiausi taip pat net ir tada, jei žinočiau, kad laiko gyventi liko nedaug. Buvau šio to pasiekusi karjeroje, bet mano asmenybės karjera buvo žlugusi. Nesigilinau į save, nepažinojau tos jaunos moters ir bijojau. Jeigu jūs tada būtumėte manęs paklausę, kas esu, galbūt būčiau atsakiusi žurnalistė projektų vadovė. Galbūt dar pralemenusi kažką, kada su mama, žmona, moteris. Bet jei būtumėt mygę mane pasakyti, kas esu iš tiesų ir ko noriu, būčiau sutrikusi ir atsakiusi. Nežinau. Išoriškai stengiausi gyventi kuo patogiau ir gražiau, kad tik nereikėtų to sužinoti. Stengiausi tramdyti gyvenimo aistrą ir spontaniškumą, darydavau tai, ką privalau, o ne ką norėčiau, kad tik neprarašiau tvirto pagrindo po kojom. Kartais mano vaikystės maištininkė sukeldavo revoliuciją. Ir primindavo, ko norėjau kadaise, kai nebuvau praradusi savęs. Namukas miške ant ežero kranto arba vynuogynas pietų Prancūzijoje. Veterinarijos klinika, kurie nuoširdžiai ir prasmingai dirbu, neskaičiuodama darbo valandų. Nuosavas žirgynas, mylimas ir mylintis vyras, trys vaikai ir namie kepama duona. Kelionės po pasaulį, kuris toks didelis ir įdomus, slapta rašoma knyga, kurią galbūt kada nors vis dėlto išdrįsiu atiduoti leidyklai ir jį bus išspausdinta, ugnis židinyje ir laisvė būti savimi. Kai supratau, kad veterinare netapsiu, nuo šios profesijos ir su jie susijusių gyvenimo būdo sėkmingai atkalbėjo mama, o aš buvau geras vaikas ir klausiau, svajonę pakeičiau. Tapau žurnaliste. Ne karo korespondente, kaip norėjau. Nedrįsau vėlgi dėl mamos nerimo ir gimusio sūnaus. Dėl įgimto talento tverti žmonių širdys ir atrišti jiems liežuvius, tapau tikrai žymybių medžiotoje, nuolat konfliktuojantį su sąžine. Ar aš norėčiau, kad apie mane tai rašytų? Todėl greitai šio darbo atsisakiau. Net baisiausiame vaikystės košmare nebuvau savęs mačiusi vilkinčios dalykinių kostiumėlių, dirbančios darbą, kuris atneša daug pinigų, tačiau neteikia pasitenkinimo, kurį dirbdama nematau prasmės. Bet tapusi didelę mergaitę, būtent tai ir dariau. Tokiomis akimirkomis žydras liūdesys dar labiau sutirštėdavo. Tuomet jausdavausi įklimpusi depresijos liūne. O gal gyvenimo mėšlę? Jau ne pirštų galiukais, o beveik iki kaklo. Bet tylėjau, nes jei tik garsiai būčiau ištarusi, privalau keisti savo gyvenimą, saugus kortų namelis būtų subirėjęs. Kad patikimai nutildyčiau vidinę maištininkę, pradėdavo mintise iš jos tyčiotis.
Tu, baltarankė, gyvenanti kaime su prasigėrusiu vyru ir trimis purvinais vaikais, pasitraukus iš aktyvaus gyvenimo ir niekam neįdomi namų višta? Ar matai sūnaus akis, kai jam praneša, kad mama, karo korespondentė, žymi žurnalistė, niekada nebegrįž, nes žuvo? Ar jam bus svarbu, kad tapai žinoma, galbūt net buvo apdovanota ne viena premija ar medaliu, bet negyva persona? Tai toks tavo svajonių gyvenimas? Be to, jei iš tiesų norėtum, seniai būtum viską pakeitusi. Tai padėdavo. Mažoji Erika greitai suraukdavo nosytę ir užsičiaupdavo. Manau, jį būdavo panaši į Eriką iš nuotraukos, darytos tą akimirką, kai tėvas ištepė mano nubalnotus kelius briliantinę žalumą, o aš baisiausiai įsižeidžiau, kad sugadino mano grožį. Toje nuotraukoje visą pasaulio pyktį ir kerštą sukaupęs vaikiškai rūstus žvilgsnis iš padilbų tarsi sako, aš tau parodysiu, ką reiškia nepaisyti mano norų. Negalima įžeidinėti vidinių demonų. Erika, jie labai kerštingi, negi tu nežinojai. Juos reikia pažinoti, su jais reikia draugauti, o neretai ir jų klausyti. Kartais jie sako tiesą, nors ir nepatogia, o supykę skaudžiai baudžia. Baisiausia, kad su kiekvieną dieną vis aiškiau suvokiau. Jeigu dabar nieko nekeisiu, jei ir toliau apsimetinėsiu, kad viskas gerai, netrukus tapsiu tikrą emocinę kastratę, nejaučiančią nieko, nei skausmo, nei džiaugsmo. Visą gyvenimą būsiu praleidusi bėgdama nuo savęs, nuo didelių jausmų, didelės aistros, dar vieno kūdikio, kuris būtų galutinai pralaužęs mano šarvus. Bėgau ir slėpiausi, prisileisdama artyn vos vieną kitą žmogų ir iš anksto atstumdama per saugų atstumą, kad tik per daug neprisiriščiau ir neskaudėtų nesėkmės atveju. Vienas mano emocinio nejautrumo įskaudintas meilužis tiksliai apibūdino šią būseną. Tu sergi per nelygį išreikštų savisaugos instinkto sindromu. Jis buvo teisus. Viskas, ko norėjau iš gyvenimo ir ateities, jausti saugai ir nepažeidžiama, jokių nemalonių netikėtumų. Bijojau sulaukti 50 ir suvokti, kad nugyvenau tuščią gyvenimą. Todėl visiems kartojau, noriu mirti jauna ir graži. Mano nerami siela įkalinta miešioniškų pareigų ir pramogų narvelyje, tyliai kentėjo. Aš nenorėjau jos girdėti. Mano kūnas ir dievas išgirdo jos raudą. Ir nutarė mane gelbėti. Ačiū dieve. Bet gyvenimo vertybėms permaistyti būtų pakakę ir lengvos avarijos. Pavokto automobilio, sudegusios sodybos ar lengvo kojos lūžio. Blogiausių atveju žlugusios karjeros ir lengvo bankroto. Bandžiau ginčyti su aukščiausioju. Bet jūs turbūt žinote, kad dievo dovanos yra nekeičiamos, nesvarstomos ir privalo būti priimtos. Teks ir man susitaikyti su tuo, kai dievo ar likimo nematomos rankos pastumėtai eisiu pro siaubo vartus, į mirties karalystę nežinodama, ar pasiseks rasti išeiti iš šio labirinto. Dieve, ar būsi su manimi, kai ieškosiu užrašą exit, išeiti, ar padėsi man? Dieve, aš per jauna mirti, ar girdi mane? Jizminuose paskendęs birželio vakaras, kai Dievas pasibeldė į mano vonios duris. 2005 metų birželis, Vilnius. Iki lemtingų susitikimų su Dievo dovana, turiu pripažinti, mano gyvenimas buvo beveik tobulas, nors ir apsinešęs kasdienybės dulkimis, dėl to, kiek praradęs kryptį. Tarsi senas piratų kompasas, kuris parodo teisingą kelią tik tada, kai žinai, kodėl norite nuvykti, ir nebijai jausti širdimi, o ne protu. Bet aš nenorėjau gilintis į piratiškų širdies reikalus, ir toliau stengiausi gyventi logiškai. Pernelyg daug nelogiškų dalykų jau buvau pridariusi anksčiau ir iki sotis priskaudinusi save bei aplinkinius. Buitiniai ir darbo nesusipratimai dabar man atrodo juokingi. Iš tiesų turėjau nuostabų sūnų, mylimą ir mylintį vyrą, du padūkusius šunis, pakankamai pinigų, kad jausčiausi laisva ir daug, daug sveikatos. Tad apie ją niekada, kaip apie ypatingą vertybę, negalvojau. Buvau iš tų žmonių, kuriems ant pėties kiti pasiremė paverkti ar pasiguosti, tvirtai laikanti gyvenimo vadeles, iš tų, apie kuriuos sakoma ir pats velnias neims. Atrodė, esu pasiskiepėjusi nuo nelaimių,
Draugai juokaudavo, kad esu laimės kūdikis ir iš bet kokios net baisiausios situacijos visada išlipu sausa. Ir visada juokdavus iš mano įpročio greitai lakstyti – gatvėje, biuro koridoriuose, greitkelyje, gyvenime. Tai belegdama praradau sugebėjimą džiaugti savo tobulų gyvenimu. Aš jo tiesiog nepastebėdavau. Tarsi gyvenau šalia. Aš nemylėjau gyvenimo. Gyvenau tarsi atlikdama pareigą, vilkdama naštą, bet nesidžiaugdama juo. Juokinga iki graudumo, bet vėliau jau susirgusi, net chirurgo paskirto operacijos datą norėjau nukelti. Juk tą dieną organizavau renginį, man tai atrodė savaime suprantama ir labai svarbu. Be to mėgau likimui ir draugiams pasiskūsti, kaip viskas nusibodo, tapo rutina, kaip norisi kažko dramatiško, sukrečiančio, kad pajusčiau, jog iš tikrųjų gyvenu. Dievui turbūt irgi nusibodo nulatinis akmenukų mėtymas į jo langus ir nutarė pasibelsti į mano langą, tiksliau į vonios kambario duris. Pirmą kartą jis pasibeldė vėl 2005 m.